Kaunas Jazz 2008. Tikiuosi, kad nenusibodo dėkodamas, tačiau iš tikrųjų ačiū, kad vis dar esame. Ir štai dabar iškilminga ceremonija, po kurios išgirsime ne tik klubą, bet ir Jazz Cookers prizo apdovanojimo laureatą. Kas jis? Kaip jūs manot? Ajersas? O kas dar? Kągi, tam, kad sužinotumėme, kviečiame į sceną Pizza Jazz restoranų tinklo atstovę. Iš jos lūpų sužinosime, kas yra tikrasis laureatas. Jis bus pakviestas, arba ji bus pakviesta į sceną. Ir taip niekas bus, ar ne? Džiazo mylėtojai. Visą festivalio metu jūs ne tik mėgavotės gerų džiazų, bet ir balsavote savo mylimiausius, taip nuspręsdami, kam atiteks pirmas kitas ir dėstų ir apdovanojimas. Šita žalia statulėlė už dar žalesnės merginos. Ir šiais metais labai džiugu, kad balsavote tikrai labai aktyviai ir nusprendėte iškeliauti į Braziliją. Leni Andrade and Banda Sambo. Kviečiame į sceną. Garsiau, Leni Andrade, kur jūsų plojimai? Au! A surprise, a beautiful surprise for me and the Sambop band. I need to say so thank you to Indri and Thiago and my manager, my personal manager, Djalma Marques, for this moment, beautiful moment. Thank you so much for that beautiful people was there last night. Was marvelous. Thank you. Thank you, Lenny, for live in your music. And we're waiting for one song. I would like to invite Erivelton Silva, bateria, drums. Ney Conceição on the bass. Amileto Stamato, piano. Vitor Santiago, sax. Paulinho trompete, trigorone. This is the Sambop band. I don't need this. Wait. I like this place.
bossa nova. Bossa jazz, jazz bossa. Well, well, let's go. Tchau, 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 tchau.